Palangiškis verslininkas Laurynas Rimavičius kiekvieną žiemą keliauja po skirtingas pasaulio vietas tam, kad vasarą Lietuvos pajūrio sostinėje galėtų pristatyti naują užkandį ar gėrimą. Galima sakyti, jis šios ryties futuristas, atveža mums to, ko dar nesame matę ir ragavę. Vieni Lauryno pasiūlymai pasiteisina ir tampa be galo populiarūs, kiti sulaukia mažiau dėmesio, greitai būna užgesinami. O tada jis vėl keliauja ir ieško įdomybių. Aš galėčiau pavadinti, kad aš keliauju dėl maisto, todėl kad dažnai ryštosi, būdamas Bankoko centre, pavyzdžiui, gyvenu pačiam centre, ir ryštosi važiuoti pusryčiauti valandą su puse su taksu į vieną pusę, po to pietauti 2 valandas į kitą pusę ir tada vakarieniauti 2,5 valandas dar į kitą nors turgų. Čia kad surasti kažką įdomaus. Tiesiog susižymėjęs ir panašiai. Aš galiu taip savo sėdėti mašiną ir laukti, kol aš gausiu kitą maistą, kitas idėjas arba atsidursiu kažkokioje tai lokacijoje, kur yra didelis pasirinkimas idėjų. Gal tiesiog matom, kas yra, ko nėra ir ko reikia, kad būtų, ir tai da pasistengiam padaryti arba taip pat gerai, kaip yra kažkur tai, arba gal net propelyti dar geriau. Išvelgiant kažkieno minusus, padarom dar geriau ir padarom daugiau pliusų. Kad keliaujant po pasaulį galima pinigus ne tik išleidinėti, bet atvirkščiai juos uždirbinėti, Laurynas sako supratęs maždaug prieš 10 metų, kai kilo pirmoji idėja Lietuvos pajūryje pristatyti naują sveiką gatvės užkandį. Pirmas produktas tai buvo kukurūzų burbuolės ir tai atrodė visiems, kad visiškas, neįmanoma misija, kad toks dalykas gali būti valgomas Lietuvoje, bet taip, valgo žmonės kaip vegetarišką patiekalą, arba vaikai ypatingai mėgsta šitą dalyką. Buvo žmonių, kurie netikėjo, kad kukurūzai Lietuvoje išpopuliarės. Beveik visi. Iš mano rato keletą tik mano draugų sakė, kad jo, čia bus gera. O šiaip visi galvoja, kad aš tiesiog pokštauju. Jis išduoda, kad jau daug metų visose pajūrio miestuose parduodamos kukurūzų burbuolės pas mus atvyko šią idėją pasiskolinus iš 2 skirtingose kontinentuose esančių šalių. Bali yra Čili salos, 3 salos, vienoje iš jų mes tiesiog valgėm kepsnį, tuno ir jo kukurūzų burbuolę. Ir iš ten man gimė idėja, kad tai gali būti puiku. O mano brolis prasivežė idėją iš Italijos, būdamas maisto parodoj, ten buvo burbuolės, kurias vienintelis maistas perkamas parodoj, maisto parodoj buvo burbuolės. Ir ten stovė eilė. Ir taip pat būdų mes po kelionių susėdom ir sumąstėm, kad jo, tai būtų puikus startas. Prieš 3 metus Laurynas išgarsėjo visoje Lietuvoje, kai Palangoje pristatė iki tol niekam negirdėtą ir nematytą desertą – burbulinį vaflį su ledais ir daugybę įvairių priedų. 2 pirmąsias vasaras žmonės prie šios skanėsto stovėdavo milžiniškose eilėse. Visiems norėjosi paragauti, kas tai per stebuklas. Tai yra Hongkongo vafliai vadinami, egg waffle dar vadinami. Tai mes kaip pamatėm, kad norim tai daryti, supratom, kad šitas produktas turi derėti su mūsų ledais. Mes nuskridom į Londoną, į vieną iš žymių, ten, kur didžiausia eilė stovi bubble vaflių prekybos vietų. Ir supratom, kad jo, šitas derinys yra nerealus ir parodėm tai Lietuvai. Jūs skaičiavot, kiek jūs pardavėt per pirmą vasarą porcijų? Gal 70 tūkstančių. Per porą mėnesių. Per porą mėnesių, jo. Sunku pasakyti, gal ir dar daugiau. Ar dabar su metais auga ar raminasi jau? Gal šiek tiek raminasi, nes yra aplinkui mūsų gal 11 ar 12 vietų, kurie daro tą patį. Tai natūralu, kad kažkiek tai gal šiek tiek mažiau. Verslininkas pripažįsta, kad kartais nauji patiekalai ar gėrimai nesulaukia tokio dėmesio, kaip jis tikisi iš anksto. Todėl, kai imasi kokios nors naujos idėjos, niekada nėra tikras, kaip viskas klostysis. Gali būti arba labai gerai, arba labai blogai. Vienas iš jau uždarytų Lauryno Rimavičiaus projektų vadinosi Kalakuoka. Kalakuoka. Tai mums asociavosi su kuoka, tokia didelė kulšis. Idėja iš tikro yra paimta iš tokios vietos, kur atrodo, jeigu jau paimė iš ten idėją, tai tikrai jau važiuojam. Tai buvo Disneylandas ir Universal Parkas Amerikoje, tai ten tikrai jas perka, smarkiai jų kepa daug kioskų yra ir tikrai valgo žmonės kaip gerą maistą tenais, nes nėra ten labai daug gero maisto, bent jau mano atžvilgiu, ir tas užgrindis man labai patiko. Ten mes mokėdavom berods $12 už jį ir atrodė, kad tai yra kažkoks kosmosas, nes dar buvo litai.
O trilito 12 dolerių tai atrodė kažkas neįmanoma, kad čianais Lietuvoje būtų. Po to, kai persivertė viskas į eurą, mes supratom, kad tai yra realu padaryti čianais ir mes užskaičiuodavom gal 5 eurus už porciją. Už didžiulę kulšį. Jo, bet tenais porcija iš patino kalakuto būdavo, tai kilogramą maždaug. Čia Lietuvoje mes darydami iš patelės, tai iš pusės kilogramų ta kulšis. Nors lietuviai vadinami konservatoriška tauta, Laurynas sako, kad mūsų žmonės labai mielai priima naujoves ir jeigu pamato, kad atsiranda naujas produktas ar naujas skonis, visada stengiasi paragauti ir jį suprasti. Ta jis suprato eilinį kartą Palangai pasiūlęs kažką naujo – burbulines arbatas. Priklausomai, ar tu teisingai pataikysi teisingo dietą ir teisingu laiku. Tai šis būtent, pavyzdžiui, burbulinio arbatų produktas jis labiau yra jaunimo tarpę, iki gal 18, iki 20 metų, taip galim būtų pasakyti, bet žmogus, kuris paragavo šio produkto 15 metų, jis tikriausiai ir 35 metų toliau gers ir varto. Čia ne toks, kur atsibosta, ne? Ne, manau. Manau, vis dar labiau vis patinka ir patinka. Bet jau man asmeniškai, tai aš taip noriu vis dabar keliauti po pasaulį, matyti, kaip kiti daro, kom tobulėjai, kurią pusę važiuoja ir panašiai. Tai nors burbulinės arbatos Lietuvoje jau nebe pirmi metai, būtent naujas jų skonis ir paruošimo būdas anot verslininko tapo šios vasaros Palango sensacija. Visi nori paragauti, kas yra brown sugar tea, arba lietuviškai rudojo cukraus arbata. Tai yra kurta, pienas ir rudo cukraus sirupas, bei mūsų virti guminukai tapijokai apačioj. Tapijokai vadinasi? Tapijoka daros. Kas tai yra? Tai yra iš bulvių krakmolo daromas va, toks desertas, kaip pavadinti galima. Ir jisai gali būti įvairiose formose, šiandien yra burbuliukose. Bus skirtingų dydžių arba labai mažiukai, vidutiniai ir labai dideli. Jeigu nekreisiu, šitie yra vidutiniai. Būna dar didesni. Ir jisai būtinai išsiplaka, čia dar yra tokia kreminė puta viduje, jinai dabar pasiskirstė po visą gėrimą, va, ištirpo tos tekstūros kažkiek tai ir galima ragauti. Laurynas sako, kad šio gėrimo populiarumo priežastis yra ne tik išskirtinis skonis, bet ir jo išvaizda. Visi, kas užsisako, nori jį dar ir nufotografuoti, bei įkelti į socialinius tinklus.